Well, the best thing today is that we won the game, but we have a lot of things to talk about that game. So our defense, especially in the second quarter, was without any intensity. We didn't make fouls. So if we continue like this, you know, it would be a long line for us. And at the end, it's not easy to play against, you know, experienced team. They know how to play, to chasing minus 10. But okay, today we won, but on Wednesday we must play much more better against Prometei. Tai trenerio mintis apie rungtynės. Treneris sakė, kad svarbiausia, jog pavyko laimėti rungtynės, bet turim daug dalykų, kuriuos turėsim aptarti. Treneris išskyrė, kad turėjo komanda nemažai problemų gynyboje, nepadarė pražangų ten, kur reikia. Ir treneris sakė, kad taip žaisti toliau negalima ir kad taip žaisti trečiadienį su Slobožanskis Prometei komanda tikrai negalės. Coach, this last attack, last possession for your team, was it according to the plan or it was some improvisation? Not too much philosophy. Okay, we had one offense, said play all the way, play pick and roll attack, that Watson and Huskic pick and roll. It was like a little bit shaky at the end, but Gabas, Maimi Maldunas, took right decision. He didn't take shot, he made that layup and we won. Treneris buvo paklaustas apie tą paskutinę ataką, ar viskas buvo pagal plano joje. Treneris sakė, kad norėjo atakuoti Goraną Huskičių 2-2 situacijoje. Maldūnas priėmė gerą sprendimą, pataikė metimą ir rungtynės pavyko laimėti. Jonava had this new guy, Glenn Watson. You probably saw his performance against Neptūnas in the middle of the week. Have you prepared something special for him or... It was, you know, I mean, he's a good player, scoring point guard. We knew that. I mean, we didn't prepare anything special. Okay, for sure we wanna make pressure on him. We wanna play our hedge defense against him. He took some tough shot he made, and he showed that he will be great addition for Jonava team. Treneris buvo paklaustas apie Jonavos naujoką Glyną Watsoną. Treneris sakė, jog Watsonas yra geras žaidėjas, galintis gerai rinkti taškus, bet kažko specialaus prieš jį nesiruošėme. Norėjom tiesiog duoti jam gerą spaudimą ir kietą gynybą. Ir treneris paminėjo, jog Watsonas turėtų būti tikrai geras pastiprinimas Jonavos komandai. Žaidėm su Europos taurės komanda, kuri žaidžia patyrimą, turi ir apsižaidę, ir tvarka pas juos komandų. Viskas tvarko, aš manau, kad mes tikrai didelius šansus turėjom laimėti. Blogai pradėjom trečią pusę, trečią kėlinuką, kur sakiau, kad tai yra svarbu atsilaikyti kokią 2 minutės tam pačiam rezultatą. Tada truputį, nu, taip ir buvo. Mes gavom 3 trajekus nepateisinamus, kur gali padaryti baudą, geriau baudas gautas 2 minutės. Tai aš manau ir ką. Ir labai sunkus buvo tas trečias, kaip ir trečią kėlinuką mes polime nepasėvėm nei vieno kamuolio. Ne vieno. Ir iš vis mes pasiėmėm polime 3 kamuolius, jie 12. Nu, aš manau, tai yra esminiai skaičiai, kur mums to dalyko trūksta. Mes labai, labai, kaip sakant, kaip sakyt, įrėmus įdėti ant tų visų dalykų. Tikrai negaliu pasakyti, tikrai gerai žaidėm, išnaudojom situacijas ir paprasčiausiai reikėjo taip žaisti, kaip buvom susitarę, bet nu, vat, turbūt žaidėjai paima, pavarksta, aš sakau, neturiu pretenzijų žaidėjom, kaip žaidžiant Panevėžį ir duodant tokią kovą komandai, mes paprasčiausiai parodėm, kad galim su kiekviena komanda žaisti. Treneri, kažkiek ta antra rungtynių pusė prastesnė priminė savaitės vidurį Klaipėdoje, irgi gerai pradėjo pirmą rungtynių pusę, puiki, bet antroji viskas kažkiek ne, nu, aš manau vis tiek, kiekviena komanda prisitaiko, keičia kažką, bando, tai tas pats ir Klaipėdoje, ir čia jie Klaipėdoje pradėjo, Klaipėdoje tai ten tik 4 gal turėjo į galą, pradėjo keistis, mes, nu, realiai buvom nepasiruošę, o kaip ten susitarėm, nu, tikrai, nu, darėm viską blogai. Čia kažko jie nenustebino, bet, nu, vis tiek kažką kitaip darė. Kažką darė, daugiau pradėjo didelėm įmetinėti, ten mes keisdavomės viską, nu, ne, sakau, tai yra komanda, kuri tvarkingai žaidžia, žino kiekvienas žaidėjas, ką daro, su jie žiūrėkit, čia visiems sunku žaisti, tikrai sunku ir aš tai wow, sakyčiau, kad mes davėm kovą, aš manau, tai super. Ta paskutinė Lietkabelio ataka jūsų akimis, kas ten tai yra kaltė, kad Maldūnas ta taka buvo labai panaši, nu kaip, liekant 3 sekundės mes turėjom keistis.
bet irgi negaliu kalti, tai yra naujas žmogus, kuris, aš manau, turėjo didelį žmogus jam sufleruot, kad reikia keistis. Ir ten buvo 3 sekundės, manau būtų tą nenumetę kamuolį, būtų toks sunkus tritaškis metimas. Tai aš manau, čia va to žaidėjo, kuris atsidūrė toj vietoj, toks, da, kaip sakant, nu, kaip antros rungtynės. Ir turėjom, taip reikėjom, da, ten ir Džefas galėjo padėti, nes būtų jai padėjęs, Maldūnas buvo nusimetinėjęs, kol kamuolys būtų lėkęs, aš manau, būtų tas laikas baigęs. Tai čia bet labai, kaip sakant, manau, buvom verti žais pratesimą. Manau, tikrai buvom verti žais pratesimą. Tai va, tai aš manau, 3. kėlinio pradžia, 9-0, ane, man atrodo, 3-3, ir aišku, gale akcentavom ypač Kulamai, kas vyksta, kad nuo jo nepadedam, ta prasme, mes jį atkertam geriau. Nu ir pažiūrėkit, nu kaip tyčia, nu, mes sėdėm, aš Bičkauskui sakau, nu tu, tagu kitas geriau žaidžia. Ir mes visur lyg tai va taip atrodo, stengiasi vyrai, bet nu kaip tyčia mums išeina, kad jis gauna kamuolį. Pažiūrėkit, jis gale padarė į grajų. Sumėti tuos tritaškius, sumėti tuos, nu, sakau, aš tai, kaip sakant, viską apibendrinu, galiu pasakyti, aš manau, kai žiūrėjau šitas rungtynės, tikrai buvo įdomios rungtynės, visos rungtynės taškas į tašką, išskyrus, kai mes ten pabėgom. Labai retai būna, kas atvažiuoja, ne Žalgiris, atvažiuoja, kurie veda prieš Lietkabelį 12 taškų antro kėlinio į galą. Nu, tai aš manau, mes tikrai, reiškiasi, galima ir treneriui žaidėjui gerą pažymį parašyti. Ir pabaigai, treneri, dar užsiminėt apie naujoką, ar ne, Glynas Watsonas, vėl pamatėm jo galimybę ir gebėjimą rinkti taškus, tai dar dabar po savaitės vidurio rungtynių Karaliaus Mindaugo taurėje dar šiek tiek daugiau tą krepšininką pačiupinėjot, tai kur yra jo lubos galbūt Lietuvos krepšinio lygoje? Aš manau, aš nežinau tos lubos, žinot, kaip sakant, yra, aš jau, jeigu atvirai, taip viskas gerai su jo puolimu, viską, bet vis tiek reikia, jeigu taktiškai viską, bet visumoj tai treniruojamas yra žaidėjas, ta prasme, klauso, įsimena, daro kažką sumai, gal, kaip sakant, sumaišo, bet sakau, mažai, aš manau, kad ne, o lubas, nu ką reiškia lubos? Ką lubas? Lubos, viskas priklausys, aš manau, jisai žaidėjas, kuris tikrai tokiam ir aukštam, truputį, aš manau, aukštesniam lygiai, pakolkas dabar gali žaisti, o paskui kaip jis, tai